Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis verslo požiūris. Praėjusią savaitę Lietuvoje nuvilnijo skandalas dėl asmens duomenų nutekinimo. Į hakerių rankas pateko automobilių nuomos įmonės CTB, lošimų bendrovės Orakulas, pažinčių portalo Darni Pora ir nelegalaus videoturinio platformos Filmai In klientų asmens duomenis. Toks atvejis jau ne pirmas Lietuvoje ir tai parodo, kad turbūt kone kiekvienai įmonei gresia pavojus tapti programišių aukomis. Į ką turėtų atkreipti dėmesį įmonės kaupiančios klientų duomenis, kiek turėtų investuoti šių duomenų apsaugą ir kaip bendrauti viešumoje susidūrus su duomenų nutekinimo krize. Šios dienos diskusijoje dalyvauja Liuben Group teisės paslaugų vadovas Vytautas Vičius. Labą dieną, Vytautai. Labą dieną. Taip pat Nova Media vyresnysis partneris, komunikacijos specialistas Arijus Katauskas. Sveiki, pone Katauskai. Labą dieną. Ir kibernetinio saugumo ekspertas Marius Parešius. Sveiki, pone Parešiau. Sveiki. Pone Vičiau, norėčiau pradėti nuo jūsų. Tikriausiai visos įmonės kaupia tam tikrus duomenis apie savo klientus. Ką patartumėt, kaip žinoti, kurių duomenų paviešinimas jau gali užtraukti atsakomybę iš teisinės pusės? Na, sakykime, masažų salonas kaupia sąrašą savo klientų, tokių duomenų kaip vardo, pavardės ar telefono numerio. Ar tokie nutekinti duomenys jau būtų pažeidimas, ar mes na, šiuo metu kalbame apie tokius duomenys kaip slaptažodžiai, asmens kodas, banko sąskaitos, numeris ar prisijungimai? Taip, jūs gerai paminėjot ir pasakėt, kad bet kuri įmonė kaupia asmens duomenis ir juos turi tinkamai saugoti, nes vienos įmonės turi darbuotojus ir galbūt klientinio duomenų nekaupia, bet vis tiek yra kažkokie jų atstovai, kurie yra asmenys ir kurių yra vardas, pavardė, elektroninis paštas. Kitos įmonės tai yra kaupia žymiai daugiau duomenų apie klientus, apie jų slaptažodžius, profilius, atsiskaitimo duomenis ir panašiai. Tai pagrindinis patarimas, aišku, yra žinoti, kokius duomenis turi tos įmonės, juos tinkamai inventorizuoti, numatyti procedūras ir prieigas, kur mes matom, pavyzdžiui, pas klientus ar ne, kur yra tam tikros problemos, kad dažnai įmonės net nežino, kiek tų duomenų turi ir tada žymiai padidėja ta klaidos tikimybė. Tai yra, kad kažkas gali tos duomenis netinkamai pamatyti, kažkas gali atskleisti, paviešinti ir tai gali būti ne tik tai programišiai, kaip šiuo atveju mes turim tos nuvilnijusius pavyzdžius, bet tai gali būti ir įmonės darbuotojai. Lietuvoje gal nėra dar tokių pavyzdžių, bet pavyzdžiui, Didžiojoje Britanijoje, Vokietijoje ir kitur yra, kad įmonės darbuotojai dėl kažko supykia tiesiog tos duomenys ar tas duomenų bazės įdeda į internetą ir dėl to įmonėms gali grėsti atsakomybę. Tai, o pabaigiant tą klausimą dėl atsakomybės, tai iš esmės bet kokių asmens duomenų paviešinimas, atskleidimas, netinkamas ir panašiai, jis atsakomybę pagal bendrąjį duomenų apsaugos reglamentą sukelia. Pone Parešiau, dabar kalbant apie aktualijas, kurios vyksta, atrodytų visi pastaruoju metu nutekinti duomenis yra nenauji. Ar nėra taip, kad programišiai naudojasi seniau padarytomis įmonių klaidomis, o dabar įmonės jau atsakingiau žiūri duomenų apsaugą? Ar vis tik, na, iš tikrųjų, tai nėra nieko naujo? Na, tą, ką aš matau, tai didžioji dalis duomenų iš viso, ko gero, ir nutekinta prieš 3-5 metų. Nėra ten tų duomenų, kurie būtų nutekinti vakar. CTB atveju duomenų paketas senai suformuotas ir nutekintas nesenai, kaip teigia programišiai. Realiai tai neaiški situacija, nes pats CTB kol kas nei patvirtino ir policija lygiai taip pat analogiškai, nei patvirtino, nei paneigė, kad tai buvo įsilaužimas, kuris buvo padarytas nesenai. Nes jie lygiai taip pat galėjo tos duomenys įsilaužti 16-ais, 18-ais ir vėliau metais ir tai rodyti tos duomenys, kaip dabar nutekintus. Bet viskas priklauso vėlgi nuo tų pačių programišių. Jie ir meluoja, ir kartais šneka tokius dalykus, kurie visiškai nesusiję su tikrove. Tai aš manau, šitoje situacijoje reiktų žiūrėti mums kaip vartotojams, kad vis dėlto mūsų duomenys, kuriuos saugo kažkas, kažkada buvo nutekinti ir ateityje taip pat bus nutekinti. Ir laikantis tokios strategijos automatiškai mes galime ir dėlioti savo kibernetinio saugumo dalykus. Kaip mes elgsimės gatvėje, kiek mes savo duomenų kam duosim, kokie apimtimi, gal iš viso neduoti. Gal pavieniais atvejais, pavyzdžiui, kokią nors nuolaidų kortelę registruojantis, gal rašyti Jonas Jonaitis,
neaiškius gimimo metus, gimtadienio neduoti, neduoti tikrojo elektroninio pašto adreso, tikrojo telefono numerio, nes man kai kuriais atvejais tai yra perteklinė duomenė. Jeigu mes iki šiol ignoravom visą tai, ignoravom tos perspėjimus, aš pats kaip kibernetinio saugumo evangelistas apie tai pasakoju paskutinį 20 metų. Pirmi 10 metų iš viso buvo visi juokavo ir sakė, nu, kad čia nesąmonė, šneki, taip neįmanoma. Bet paskutinius 5 metų mes matom, kad tų įsilaužimų vis didėja, skaičius nutekintų duomenų informacijos kiekis didėja, vartotojai pradeda skūstis. Ir jau net valstybė susisgrėbė, kad reikia vis dėlto rūpintis tuo, šaukiamos komisijos, pradedama diskutuoti, bendrauti. Bet na, apie tai reikėjo daryti diskusijas prieš 5-10 metų, kai mes atsiradom internete ir kai pradėjom patys talpintą informaciją internete. Nes socialiniai tinklai ir programėlės mums patiems leido rodyti savo duomenis, rodyti savo kasdienybę. Ir tas rodymas, kiek suprantu, pirmą kartą rimčiau atsiliepė jau mums kaip vartotojams su visom rizikom dėl duomenų paviešinimo, o ne nulaužimo. Pone Katauskai, pažiūrėkime iš įmonės verslo pusės. Ar tokie skandalai yra laikinas skirtis įmonės reputacijai ir pasitikėjimui? Ar vis tik pasekmės yra na, praktiškai negrįžtamos arba bent jau labai daug kainuojančios? Bet kokia krizė, ar tai būtų tokia situacija, kai mes kalbame apie duomenų pavogimą ir nutekinimą, ar kalbame apie kitas problemas, su kuriomis įmonės gali susidurti, tai visą laiką yra iššūkis reputacijai. Klausimas yra, koks tai yra iššūkis ir kiek pavyks iš to paversti pliusu arba minusu ateityje, čia jau yra priklauso nuo to, kaip organizacija elgiasi. Viešoji erdvė dabar yra labai, labai nepalanki kompanijoms, kaip niekados nepalanki kompanijoms, kurios įlekia į tam tikras krizinės situacijas. Ir dėl daugybės priežasčių. Mūsų pačių atlikti tyrimai nuo 2012 metų periodiškai kartojami rodo, kad didelė dalis, tai dažnai mes kalbame apie 50% žmonių, jie mano, kad įmonės padarys, na, jeigu prieš įmonės yra pradėti kokie nors teisiniai veiksmai ar teisėsaugos institucijos pradeda tikrinti ir taip toliau, įmonė yra pagal nutylėjimą jau kalta. Antras dalykas, žmonės iš principo yra linkę Lietuvoje, na, mes su to susidurėm su to fenomenu, kad ir kaip gaila būtų, apie 70% žmonių mano, kad verslas yra nesąžiningas. Ir tai yra dalykai, kurie atkeliavo iš senų laikų, tačiau jie gyvena galvose ir plius kartu viešoji erdvė leidžia nuteisti įmonę arba nuteisti įmonių grupės ar dar ką nors per sekundės dalį, nors įmonė pati netgi neturi šansų sureaguoti tinkamai. Ir kai tai vat, visa šita aplinka, jinai daro didžiulę įtaką pačios organizacijos veiklai, turint omenyje tiek vidiniam žmonėm, tiek išoriniam žmonėm, kaip jie bendrauja, kaip jie jaučiasi viduje ir taip toliau ir taip toliau. Kartu smūgis tas reputacijai, jisai gali būti pamatuotas tik tai po kažkiek tai laiko, nes paprastai po pirmų kelių savaičių, kad ir kas nutiktų, šiek tiek banga susidomėjimo krenta. Bet kurio atveju, jeigu mes kalbame apie krizinę situaciją, visuomenė nuo klausimo, kas įvyko, į klausimą, kas kaltas, sujudės greičiau, negu kompanija galės sukomunikuoti. Jeigu kalbame apie konkrečius dalykus, tokius, kaip, tarkime, duomenų nutekinimas, vagystės ir panašus dalykai, čia yra dar viena dalis, kuri yra kritiškai svarbi. Įmonės ir negali dėl labai objektyvių priežasčių komunikuoti tiek, kiek prašo vartotojas. Mes turime teisėsaugos institucijas, kurios atlieka tyrimus savo ir aiškinasi aplinkybės. Mes turime kitas suinteresuotas pusės, kurios aiškinasi aplinkybės ir galų galia pati organizacija, kai gali iki galo nežinoti tikros informacijos arba ją reikia dar patikslinti per keletą etapų. Ir, o žmonės jau kuria didžiulį spaudimą arba netgi jau kaltina, kad įmonė kažką tai slepia, kažką tai neteisingai daro, kažkurioje tai vietoje meluoja. Tad va šitie dalykai daro įtaką kur kas didesnė, tai pačiai reputacijai. Bet įmonė taip pat gali na, tinkamai elgdamasi suvaldyti tas krizes ir suvaldyti tą įtaką, minimizuoti žalą, kurią jinai patirs. O toliau jau, kai kalbame apie reputacijos atstatymo periodą, klausimas vėlgi, ko gero strategijos pačios organizacijos,
organizacijos, ar jinai bandys tai pamiršti, visuomenė neleisto pamiršti, ar jinai bandys tai, ką jinai patyrė, paversti tuo savo išskirtinumu, kuris ją išskiria iš kitų sektoriaus, visos šalies bendrovių, kuo jinai yra unikali. Bet čia vėlgi jau yra tolimesnė etapai. Ponia Katauskė, netrukus dar prie jūsų sugrįšime. Jūs esate dirbęs su vienu konkrečiu skandalu, vienos grožio klinikos įmonės skandalu, bet dabar pabandykime išsiaiškinti, kągi tom įmonėm daryti, jeigu vis tik įvyksta toks atvejis. Ponia Vičiau, ką jūs patartumėt įmonėj daryti iš teisinės pusės, jeigu štai dabar ir atsitinka nutekinti duomenis, jie paviešinti, kokie yra pirmieji žingsniai? Tai pirmosius žingsnius aiškiai numato ir duomenų apsaugos reglamentas. Tai yra, reikia pirmiausia identifikuoti, kokio tai pobūdžio yra pažeidimas. Ir jeigu tai yra, pavyzdžiui, asmens duomenų nutekėjimas, tai reikia pranešti priežiūros institucijai, šiuo atveju duomenų apsaugos inspekcijai. Taip pat reikėtų susirinkti visus įrodymus, kokie įmonė yra galimi ir prieinami, kad jinai galėtų priimti savo sprendimus, kaip veikti, kokia žala padaryti ir panašiai. Nes jeigu yra padaryta didelė žala, tai reikia pranešti ne tik tai duomenų apsaugos inspekcijai, bet ir patiems duomenų subjektams, tai yra duomenų savininkams, kurių asmens duomenys yra nutekėję. Ir kitas momentas, kuris yra svarbus, tai turbūt reikia bendrauti ir bendradarbiauti aiškiai su duomenų apsaugos inspekcija, kuri šiuo atveju atlieka tyrimą, teikti tos duomenys, teikti informaciją ir panašiai, nes tai gali būti labai svarbu vertinant, koks bus atsakomybės dydis, ar tai būtų sunkinančios aplinkybės, ar tai būtų lengvinančios aplinkybės. Kaip šiuo atveju matom CTB atveju, kad iš pradžių ta komunikacija galbūt buvo tokia santūresnė ir nenorint atskleisti informacijos pobūdžio masto, kuris buvo nutekėjęs, bet vėliau tai buvo ir sukurta galimybė vartotojams pasitikrinti, ar jų duomenys nutekėjo ar ne, ir tos komunikacijos buvo daugiau. Tai šiuo atveju galima išvelgti, kad tų lengvinančių aplinkybių šiek tiek įmonė sudarė prielaidos joms atsirasti. Pone Pareščiau, praeitos savaitės atveju nebejotinai sukėlė nerimą ir kitoms įmonėms, ar jos kartais nebus pasirinktos kitomis programišių aukomis. Ką dabar dar galėtų padaryti tos įmonės, norėdamos užtikrinti saugumą ir nesulaukti tų programišių žinių? Tai visos organizacinės priemonės, kurios galiojo ir iki šiol, ar tai su atakom susijus, ar be atakų dirbant, tai tie dalykai yra susiję tik tai su tuo, kad pati įmonė į tai investavo pinigus, laiką, resursus ar ne. Tai šiuo atveju tiek technologiniai dalykai susiję su kibernetiniu saugumu, tiek mokymai, edukacija, kuri yra ko gero pati svarbiausia, tiek įmonės viduje, tiek kultūra informacinio saugumo, kibernetinio saugumo ir būdas, kaip yra administruojami duomenys. Būdas, kaip yra programuojamas programinis kodas, kaip yra administruojami serveriai, kaip jie yra apsaugomi, kaip vykdomas auditas, skiriamas tam tikras lėšų skaičius tam pačiam kibernetinio saugumo auditui, informacijos priežiūrai, darbo su vartotojais priežiūrai, pačios organizacijos viduje. Tie dalykai tikrai yra svarbus ir kartais mes matome, kad organizacijos tiesiog visą tai ignoruoja. Ir pasiekmes būna liūdnos, yra nutekinami duomenys, o dar baisiau, kaip kad ir nutiko ir šiuo atveju, jie dar yra ir paviešinti. Pone Katauskai, gal sugrįžkime prie tos konkrečios krizės. Prieš keletą metų jūs dirbote su tokiu atveju, kai buvo nutekinti vienos grožio klinikos klientų duomenys, patys klientai tuo metu buvo šantažuojami. Prisiminkime tą atvejį, ką tokiu metu kaip komunikacijos specialistas patarėte įmonei ir kaip ir ar galima kažkaip sumažinti tą reputacinę žalą įmonei, teisingai valdant komunikaciją? Iš tiesų, tiek tas atvejis, tiek po to teko dirbti tikrai nemažai su panašaus pobūdžio dalykais. Vienas iš svarbiausių dalykų yra organizacijoms laiku suvokti, kad numatyti, kokiu kampu gali trenkti krizę, faktiškai neįmanoma. Antras dalykas, jeigu mes kalbame apie duomenų
vagystę ir nutekinimą, mes iš tiesų kalbame apie nusikaltimus prieš organizaciją. Tai gali būti padaryta, na, net jeigu tais atvejais, jeigu ir įmonė pati galbūt neįdėjo pakankamai pastangų kažką tai atlikti, kartu dar yra klausimas, ar kuriuo momentu tu turėsi galimybę iš viso kalbėti. Ir jeigu mes grįžtumėm, tarkime, prie senųjų atvejų ir prie tų kitų atvejų, prie kurių teko man pačiam darbuotis, vis tik tai pagrindinė problema ir pagrindinis dalykas, kurį reikėtų padaryti organizacijoms dabar, netgi tais atvejais, jeigu jos kalba apie savo, sakykime, cyber security dalykus su IT žmonėmis, su teisininkais, kartu numatyti, kokia komanda dirbs tada, kai tokie duomenys nutekės. Nes reikia, organizacijos dažnai sumaišo ypatingai va tokio pobūdžio problemas, kurios joms kyla su kitomis galimomis krizėmis, kad na, kažkas nutiko man, tarkime, kažkas nutiko įmonei. Čia yra daug dedamųjų. Vienas dalykas, tai yra smūgis labai didelis, nes organizacija viduje pati pasijunta labai pažeidžiama. Faktiškai nieks nežino, kas įvyko, nieks nežino, kas kaltas ir tai išsiaiškinti yra pakankamai ilgai užtrunkantis dalykas. Antras dalykas, tai nėra tiesiog krizė komunikacinė, apie ką mes bandome sakyti. Tai yra gerai suplanuota ataka, tie patys programišiai, jie irgi tinkamai yra susidėlioję savo komunikacinius žingsnius, kuriuos jie darys. Ir tai yra jau nebe krizė, tai yra informacinė ataka prieš organizaciją. Trečias dalykas, kurį labai sunku numatyti, bet jį reikia turėti, tai yra komanda viduje, kuri nuolat bus pasiruošusi ir bus atidirbusi darbo kartu algoritmus, tada, kai organizacija yra atakuojama. Ir čia visa na, ta chrestomatinė krizių valdymo strategija, jinai turi pasitraukti šiek tiek į šalį, todėl, kad į areną visais tokiais atvejais įžengia teisėsaugos institucijos su savo labai griežtomis taisyklėmis, ką tu gali daryti, ko tu negali daryti, kam tu turi pranešti, kam tu neturi pranešti. Ir dar vienas dalykas, kuris mano nuomonė dabar ir mes matome ir dabar viešoje erdvėje tą patį dalyką. Paprastai įvykus panašiam įvykiui aplink tave viešojoje erdvėje, tai prasideda, kaip mes vadiname, ekspertų šokis. Apie kibernetinį saugumą pradeda pasisakyti visi. Tiek tie, kurie išmano kibernetinį saugumą, tiek tie, kurie išmano teisę, tiek tie, kurie išmano komunikaciją, tiek tie, kurie išmano rinkodarą, visi, absoliučiai. Ir svarbiausia, kad jie sako, turėdami maksimum 10% informacijos tikrosios, nes įmonė tiesiog negali jos pasakyti, todėl kad jiem neleidžiama dėl atliekamo iki teisminio tyrimo ar kitų veiksmų. Ir visas tas krūvis, kuris bus viešojoje erdvėje visoms organizacijoms, kurios atsidurs tokioje situacijoje, yra tiek milžiniškas, kad tu esi kaltinamas negalintis daryti, tu norėtum daryti, tau tai yra neleidžiama daryti. Ir tai neleidžiama ne šiaip savo, kad kažkas paskambino iš vadovybės ir pasako, to nedarykime. Tai yra įstatymų nustatyta tvarka, neleidžiama kai kurių dalykų daryti. Ir lygiai ir gaunasi, kad tu neturi jokių įrankių suvaldyti informacinę erdvę. Ir tenka tau žaisti ir manevruoti tarp apribojimų, tarp tų dalykų, kuriuos tu jau žinai, ir kurie yra vieši šalia visos situacijos su tavimi susijusios. Galbūt kiti atvejai ir taip toliau ir taip toliau. Tad na, mano siūlymas visoms organizacijoms susitaikyti, kad tokioje situacijoje suvaldyti, tai na, kaip sakant, suvaldyti krizę, kad visi pasakytų, koks tu fainas ir koks tu geras, na, greičiausiai nepavyks, vien dėl to, kad visas šitas procesas užtruks labai labai ilgai. Minėto atveju dėl būtent plastinės chirurgijos klinikos duomenų nutekėjimo mes kalbame apie situaciją, kuri dar iki šiol teisinė kalba, jinai nėra pasibaigusi. Mes kalbame apie metus betrūkstantį procesą. Tiesiog dabar į jį galbūt niekas nekreipė dėmesio, bet tik nutiko kažkam kitam ir vėl apie tai buvo prisiminta. Tad
tai yra ilgalaikis maratonas, kurį atlaikyti organizacija turės visą savo gyvavimo laiką. Turbūt kas įvyks ir kokia žala bus padaryta įmonėm, apie kurias kalbame šią savaitę, CTB ir kitoms įmonėms, tikrai, kaip ir sakote, ponia Katauskai, dar tikrai anksti kalbėti. O ar jau yra įmanoma įvardyti žalą, na, kuri buvo padaryta tai plastinės chirurgijos klinikai? Na, iš tiesų, vėlgi, visos pusės, ko gero, turi savo vertinimus, kaip tai turėtų būti, bet kol teisės sauga netarė galutinių savo žodžių, kol teismai netarė savo galutinių žodžių, faktiškai tai būtų tiesiog, na, to šalys visos yra suinteresuotos savo teisiniuose debatuose. Ir vėlgi, jeigu mes kalbame apie žalą, žala yra labai iš skirtingų pusių susidedanti. Tam tikrais atvejais tai gali būti susijęs su klientų praradimais ir teko matyti tokius atvejus. Tam tikrais atvejais tai gali būti susiję su darbuotojų esančių viduje praradimais, kurios organizacijos patiria būtent dėl tokių pačių krizių. Trečias dalykas tai yra papildomi dalykai, kuriuos privalo organizacijos imtis daryti, kad išspręstų problemas. Tai yra teisinės išlaidos, komunikacinės išlaidos ir visi kiti dalykai. Ir juos sudėti vieną krūvą yra pakankamai sudėtinga. Reputacija dažnai yra toks dalykas, kuris yra labai sunkiai paverčiamas pinigais. Ir nors mes vienintelį ko gero būdą turim tik tai taip įvertinti. Tačiau ilgalaikė žala kultūrai organizacijos, ilgalaikė žala visai aplinkai, visai bendruomeniai klientų, su kuriais organizacija dirba, jinai gali turėti labai labai daug skirtingų formų. Ir mano nuomonė, kad nenuostolio arba tas žalos patirtos per pinigus svarbiausias dalykas yra, įvertinimas yra svarbiausias dalykas. Svarbiausias dalykas yra, kiek organizacija sugeba po to pasikeisti. Ir čia nėra kalba tik tai apie, tarkime, IT dalį ar teisinę dalį. Tai yra kalba apie tai, kiek organizacija sugebės iš to paversti tą žalą, kurią jinai patyrė, savo išskirtinumu, kuris juos skiria nuo kitų. Ir mano nuomonė, tai yra vienas iš kelių, kaip galima tą žalą susimažinti, o kai kuriais atvejais paversti netgi ir naudą, kurią organizacija gali gauti po kažkiek tai metų. Kokią naudą gali gauti ir kaip jūs čia matytumėte tą naudą? Vienas dalykas, organizacija praėjusi pro tokio pobūdžio krizes, paprastai turint omenyje, kad per tą laiką labai daug kas, kaip mes sakome, išdega labai daug nuosėdų, kurios yra organizacijos viduje, nes procesas yra labai labai ilgai trunkantis. Ir per šitą laiką labai organizacijos viduje aiškiai įsidėlioja, jeigu žiūrime apie vidinę komunikaciją, labai aiškiai įsidėlioja struktūra, kaip turi organizacija dirbti viduje su savo žmonėmis, kaip ji turėtų komunikuoti problemas, su kuriomis jinai susiduria ir taip toliau, ir taip toliau. Čia yra vienas dalykas, kuris yra neįvertinamas iki galo, bet tai yra milžiniška nauda organizacijai, nes tokiose krizinėse situacijose galimybės nutilėti ir nepasakyti savo, sakykime, darbuotojams ar kolegoms, kas iš tiesų vyksta, kai jie greičiausiai jau ir patys žino daugybę dalykų, tampa neįmanoma. Organizacijos pasidaro viduje kur kas atviresnės. Antras dalykas, organizacijos patirdamos didžiulį spaudimą iš visuomenės dėl duokite atsakymus dabar, kas kaltas, duokite pavardes ir panašius dalykus, kai to dalyko tu negalėsi padaryti metai iš metų dar, priverčia organizacijas suprasti, kaip reikia spręsti net ir pačias minimalias problemas su savo klientais arba su visuomenė. Organizacijos pasidaro kur kas jautresnės. Ir tai paskui viena ar kitokia forma virsta pakitusiu organizacijos elgesiu, kaip jinai bendrauja viešoje erdvėje, kokia jinai yra, kaip ir sakoma, už vieną muštą 10 nemuštų duoda. Mes turime tokią patarlę. Tai būtent tai ir yra organizacijos po tokių sukretimų, kurie iš tikrųjų priveda organizacijas faktiškai į ant išgyvenimo ribos. Jeigu ypatingai kalbame apie Lietuvą, kurioje faktiškai nėra tokių per didelių, kad jos žlugtų, pas mus tokių bendrovių nėra faktiškai, tai jos pradeda vertinti klientų atsiliepimus labai stipriai,
pradeda vertinti diskusiją su klientais, pokalbių su klientais, nes jos tik buvo pačios priverstos, negalėdamos pasakyti iki galo, surasti būdus, kaip įtikinti klientą, kad jis liktų su ja, kad liktų su organizacija, kad jos nepaliktų toje krizinėje situacijoje, kurioje jinai yra. Nes čia yra smūgis visai, absoliučiai visai organizacijos struktūrai, plus kiekvienam žmogui, kuris yra organizacijos viduje. Pone Pareščiau, norėčiau dar kreiptis į Jūs. Iš tiesų turbūt dabar jaučiame, kad tos įmonės, kurių duomenys yra nutekinti, yra kaltinamos visuomenės. Vis tik, kiek kainuoja, kiek turėtų pačios įmonės investuoti į tą saugumą? Ar tai iš tiesų taip brangu? Na, viskas priklauso, aišku, nuo įmonės veiklos. Iš to, ką man tenka pačiam žiūrėti biudžetuose, tai aš paprastai visiems sakau, kad jums reiktų skirti maždaug 10-15% nuo jūsų administracinių visų išlaidų versle, kibernetiniam saugumui, informaciniai saugai, iš kurių dalis galėtų būti skiriama ir IT daliai. Aš manau, kad tai yra maždaug ta dalis, kuri būtų protinga vykdant verslą internetu. Jeigu tai yra gamybinė įmonė, tas lėšos turėtų būti mažesnės. Jeigu tai yra įmonė, kuri dirba tik tai su interneto projektais, kurie dirba tik tai su programavimu, tas biudžetas gali būti smarkiai didesnis. Reikia žiūrėti vis dėlto apie konkrečią situaciją. Jeigu žiūrėti į tas organizacijas, kurios buvo paskelbtos kaip nukentėjusios, aš manau, kad jos tikrai skyrė tų lėšų nepakankamai. Ir ko gero, tai yra viena iš pasekmių tokio neapdairaus elgesio. Dabar išsiskirkime trumpai reklamai ir netrukus pratęsime pokalbį. Likite su mumis. Esame verslo požiūrį, šiandien diskutuojame apie klientų duomenų apsaugą. Pirmojoje dalyje dalyvavo komunikacijos specialistas Arijus Katauskas. Dabar diskusiją tęsime su Liuben Group teisės paslaugų vadovu Vytautu Vičiumi ir kibernetinio saugumo ekspertu Mariumi Pareščiumi. Pone Pareščiau, dabar pasižiūrėkime į tą programišių pusę. Iš tiesų, kaip jie atsirenka, kokiomis schemomis veikia, kokius tos duomenys nutekinti, ar tai yra kažkoks aklas pasirinkimas, ar vis tik aiškios strategijos? Na, viskas priklauso vis dėlto, kokie tie programišiai, kas jie ir kaip jie veikia, nes dalis jų yra tiesiog vienišiai, kurie vaikšto prisiprogramavę visokių vadinamų robotukų, kurie atsirinkinėja atsitiktinės svetainės, ieško jose skelių, ieško serveriuose skelių, skanuoja IP adresus, atranda ir bando kažką veikti. Kai kuriais atvejais tai yra grupuotės. Dažnai grupuotės turi savo tikslus. Vienas iš tikslų, šiuo atveju net ir CTB atveju, aš įsivaizduoju, kad tai buvo grupė žmonių, vis dėlto ne vienas žmogus, kurie yra pasiskirstę vaidmenimis. Vieni vogia, kiti yra tokia tema kaip žvalgyba, treti prekiauja, kaip mes matėme su vienu iš jaunuolių, kuris panašu, kad iš Palestinos. Tai techniškai aš manau, kad didžioji dalis jų yra vedama tikslo pasipinigauti. Tai kai kurie šifruoja duomenis kompiuteriuose, kai kurie užkrečia virusais, kai kurie daro DDoS atakas. Duomenų vagys dažniausiai vedini yra kelių tikslų. Vienas – pavogti duomenis, informuoti svetainės arba informacinio resurso savininką, kad aš pavogiau, aš toj paviešinsiu, prašyti išpirkos, jeigu nepavyksta susitarti dėl išpirkos, pradėti viešinti ir susirinkti pinigus iš kitų žmonių, kaip kad buvo grožio chirurgijos atveju. Jeigu žiūrėti konkretų CTB atveju, tai ten situacija tokia, kad pasivaikščiota tam tikrom techniniam priemonėm, pabandyta vienur kitur paieškoti duomenų. Aš nemanau, kad ten buvo kažkoks tikslinis laužimas į konkrečią svetainę. Aš manau, kad vis dėlto atrasta netičiukas. Surasti duomenis, tie duomenys pabandyti paviešinti, papardavinėti už brangiai, tada nuleista kaina, tada įdėtas variantas parsisiųskit mažą gabaliuką, gal jums bus įdomu, ir tada vėlgi susirinkti pinigėliai po tūkstantį, po
$500 už tai, kad vartotojai parsisintė pilną duomenų paketą. Jeigu žiūrėti kitus įsilaužimo atvejus, kurie šiai dienai Lietuvoje yra paviešinti, tai dažnai yra taip, kad mes turime svetainės, kurios yra išlauštos, kurios yra tik tai asmeniniai duomenys. Finansinių duomenų, įmonės veiklos duomenų paprastai nėra, todėl nelabai išeina ir pareketuoti, paprašyti išpirkos. Tai šitoj situacijoje labai dažnai būna taip, kad duomenys yra arba už simboliškai pardavinėjami, arba visiškai nemokama. Pone Vičiau, kai mes kalbame apie šių savaičių įvykius, tai koncentruojamės į klientų duomenys, kurie ir buvo nutekinti, o apskritai verslui, apskritai įmoniai, kokie dar yra svarbus duomenys, kaip juos apsaugoti, na, tarsi rečiau girdime apie nutekintus pačios įmonės vidinius duomenys, finansų duomenys, ar jie būna geriau apsaugoti, ar tiesiog į viešumą ši informacija nepatenka? Gali būti, kadangi įmonės gal iš anksčiau yra tokia prezumcija atėjus ir toks įsitikinimas, kad finansiniai duomenys, strateginiai duomenys, jie yra mažiau pasiekiami darbuotojams, konfidencialesnėje aplinkoje laikomi, tai gali būti dėl to, kad dėl to tie duomenys yra mažiau nutekinami ir mažiau girdime tokių situacijų. Bet pagrindinis tikslas arba kur fokusuojasi tie programišiai yra, vat, žiūrint ir pasaulinių mastų, ir Lietuvos mastų, yra vartotojų duomenis, kur būtų ir ne tik tai vardas, pavardė ar ten elektroninis paštas, kuriuos galėtų panaudoti kaip ir identiteto vagystė ar ne, bet ir slaptažodžiai. Taip pat mokėjimo duomenys ir panašiai, kur galėtų jie vykdyti tolesnius nusikaltimus. O iš įmonės finansinio duomenų, pavyzdžiui, ten kažkokio IP patento ar panašiai know-how duomenų vagysčių, tai galbūt nėra tokio ekonominio naudingumo, tai todėl tos grupės programišių ar vienišiai programišiai juos ne taip fokusuojasi. Bet žiūrint bendrai į įmonės duomenis, tai visi duomenys yra svarbus ir netgi kartais ir mums dirbant su įmonėm, jos netgi nesupranta, kurie duomenys yra asmens duomenys ir kaip jie gali būti panaudoti ir panašiai. Tai todėl yra toks mūsų tokia rekomendacija dažnai būna, kad visus duomenys reikia saugoti vienodai, nes to nepadarius galima tiesiog turėti didesnį riziką, kad per vieną silpną zoną gali būti patenkama ir į kitą zoną ir tada gali tie duomenys, kurie yra tikrai svarbus įmoniai, nutekėti. Tai todėl svarbu yra juos saugoti nuosekliai ir nesudaryti jokių prielaidų jų praradimui. Pone Vičiau, aš nebejoju, kad po šių įvykių, kurie dabar vyksta, daug įmonių susirūpins savo klientų asmens duomenimis. O kas įmonėje turėtų būti atsakingas už tą duomenų apsaugą? Tai bendraja prasme visą laiką yra atsakingas vadovas, bet dažnai įmonės šiek tiek didesnės, jos turi ar tai jau duomenų apsaugos pareigūnus, ar teisininkus, ar atitikties pareigūnus. Kartais tas pareigūnas rūpinasi ir IT funkcija ir panašiai. Tai vienareikšmiškai turi būti įmonėje paskirtas atsakingas žmogus, nes šitie įvykiai turbūt rodo, kad formalus požiūris neveikia. Tai vien tas požiūris, kuris buvo, pavyzdžiui, prieš reglamento įsigaliojimą, kad kai visi sukluso, pasirengė dokumentus ir 70-80% verslų galvoja, kad jie jau yra saugus ir tas jos apsaugos nuo baudų, ką matom, dabartiniai įvykiai rodo, kad toks požiūris neveikia. Turi būti principų procedūrų sistema, kur būtų įtraukti asmenys tiek, kurie supranta teisinius dalykus, tiek, kurie supranta ir IT dalykus, ir tie žmonės, kurie žino, kaip turi būti komunikuojami šitie dalykai. Nes yra svarbu ne tik tai numatyti kažkokį draudimą, bet ir kad įmonės darbuotojai suprastų, kad kam tie draudimai skirti yra ir kodėl jų reikia laikytis. Kaip ir sakiau, tikrai manau, kad įmonės persvarstys savo saugumo lygmenį viduje.
Bet vis tik, vienos įmonės kaupia itin svarbius, jautrius finansiškai klientų duomenis, kitos atrodytų, na, ne tiek tie svarbus duomenis, kuriuos jie ir turi, kaip pačiai įmonė įsivertinti, kiek jai suinvestuoti tą duomenų apsaugą, įdomi man jūsų abiejų nuomonę, tai ponė Vičiau, visų pirma, jūsų norėčiau nuomonę išklausyti. Taip, tai pirmiausia, aišku, įmonė turi įsivertinti, kokios duomenys jinai kaupia. Jeigu tai yra gamybinė įmonė ir yra darbuotojų tik tai duomenys ir panašiai, tai tas rizikos mastas yra šiek tiek mažesnis. Bet jeigu įmonė turi klientinių duomenų, turi informacijas apie atsiskaitimo operacijas arba turi kaupę asmens dokumentų kopijas arba kitus jautrius duomenis, tai vienareikšmiškai duomenų apsauga yra vienas iš pagrindinių dalykų, kuo jinai turi susirūpinti ir jinai privalo užtikrinti tokių duomenų saugą ir užtikrinti, kad būtų išvengta susijusių incidentų. Pone Pareščiau, kokios jūsų mintis, jau minėjote, kad turbūt nepakankamai suinvestuoja įmonės į tą duomenų apsaugą? To nesutikčiau su kolegos nuomonė apie tai, kad gamybinės įmonės neturi rūpintis kibernetiniu saugumu ir infosauga. Nes jau matėm ne vieną atvejį, kai ne toj pačioj Vokietijoje, kuri didelė savo dalimi didžiųjų įmonių, kurios yra robotizuotos, automatizuotos, dirba jau ne vieną dešimtmetį. Šitose įmonėse jau atsiranda reikėtų atveju, kai kibernetiniai nusikalteliai perima visos gamyklos valdymą ir sustabdo visą gamybą. Prastovos, robotų perprogramavimas ir visa kita kainuoja tikrai labai didelius pinigus. Todėl gamybinės įmonės taip pat turi labai smarkiai rūpintis kibernetinė sauga. Ir industrija 4.0 dalis iš procesų ir yra nukreipti ne tik automatizacija, bet ir saugumą. Dabar kas liečia privačių asmenų duomenys, klientų duomenys, kurios kaupia pačios įmonės, taip reikia investuoti ir investuoti daug. Jeigu šiuo metu investuoja įmonės 1-2% nuo savo administracinių išlaidų, aš manau, kad tai yra tikrai nepakankamai ir tas išlaidas reikės didinti kartais, o ne procentais. Todėl nusiteikime, kad vieną gražią dieną bet kurių iš mūsų duomenų mes neteksim. Visos duomenų bazės bus nulaužtos vieną dieną. Ir pagal tai jau dėliokime savo kibernetinio saugumo strategiją, ką daryti, kad tai įvyktų kuo rečiau, ką daryti, kad nuostoliai būtų kuo mažesni ir ką daryti, kad įvykus tokia krizė mes sugebėtumėm ją suvaldyti ir nereiktų uždaryti įmonės. Na ir ponia Pareščiau, kaip jums atrodo, ar šis konkretus skandalas, nuo kurio mes ir atsispyrėme, kai viena po kitos įmonės sužinojome apie jų klientų duomenų nutekinimą, jau baigtas, ar dar sulauksime žinių? Aš manau, kad mes šią savaitę turėsim nemažesnį kiekį jau nutekintų duomenų paviešintų, nei kad buvo praėjusią savaitę. Klausimas, ant kiek skausminga tai bus Lietuvos įmonė ir kokios senumo tos duomenys paviešins. Nes yra kalba apie tai, kad kai kurie hakeriai ruošia viešinimui, publikavimui duomenų paketus. Na ir jiems tai yra jokelis, o mums tai yra galvos skausmas ir kasdienybė. Ačiū labai jums, kad dalyvavote šioje verslo požiūrio diskusijoje. Buvome kartu su Liuben Group teisės paslaugų vadovu Vytautu Vičiumi. Ačiū jums, taip pat kibernetinio saugumo ekspertu Mariumi Pereščiumi. Ačiū ponė Pereščiau. Taip pat pirmoje laidos dalyje su mumis dalyvavo ir komunikacijos specialistas Arijus Katauskas. Ačiū jums, mėly žiūrovai, kad buvote kartu. Naujausia verslo požiūrio diskusija kitą ketvirtadienį 20 valandą. Likite su Delfi kanalu.